ponios ir ponai. Labas vakaras, mielas jaunime. Sveiki atvykę į vieną 12 dialogo. Ir šiandieną mes tęsime mūsų pokalbių ciklą. Tęsime pokalbių ciklą su žmonėmis, kurie kažką gyvenime veikia. Tai žinokit, jeigu kažką veikiat gyvenime, gali būti, kad susitiksime ir kalbėsime net ir su jumis ant scenos. Žmonių nėra labai daug, kadangi savaitgalis artėja, jau antradienisgi. Orai atšilo, žmonės po truputėlį raukia mėsas, tvarko pelenus iš savo grilinių ir ruošiasi turbūt savaitgaliui. Na, o ką kitą gali veikti apie 6 vakarą, ar ne? Tai ponios ir ponai, kadangi jūs, matau, neturite gyvenime ką veikti, lankotės renginiuose, keliate miesto kultūrinį gyvenimą, dėkoju jums ir lenkiuosi. Ačiū, kad atvykote pasiklausyti mūsų šiandieną. O čia į sceną kviečiu savo kompanioną, sakyčiau, kolegą, nes aktoriai ir politikai, sakyčiau, beveik lygų, ar ne? Daug kalba, ne visada eina suprast ką. Tai jūsų audringi aplodismentai, mūsų vakaro svečias Povilas Isoda. Prašom, Povilai, prisėsk. Tai siūlyčiau gal paimti vis tik tą lazdelę, su kuria mūsų balsai tampa truputį garsesni. O ir kameros žmogui vis galima atsukti veidus. Sveika, Sauliau. Gerai, tai kaip laikaisi? Jaudimasi. Iš tiesų, kalbėjom, sako, vakar buvo sunkus posėdis, ilgai dirbom, tai ne, vakar tai buvo mano sritis, o šiandien tai aš jau svetimoju, amploa, svetimam tokiam amploa ir šiandien jaučiuosi silpnoje šito pokalbio pusėje, tai... Bet čia viskas gerai, smagu, oras geras, pavasaris, smagu būti čia, ačiū, kad pakvietėt. Labai gerai, tai jaudinamės abu truputėlį, man irgi visada truputėlį kyla jauduliukas išeinant į auditoriją kalbėti, turbūt tai yra normalu. Sunku susitarti su to jauduliu, nes ne visada žinai, kas gali išsprūsti, o žodis juk nežvirblis, ar ne, jeigu išskrito, gali grįžti priečiu atgal, ar ne. Tai gerai, Povilai, vis tik šiandien šis pasikalbėjimas apie tave, kadangi esi, sakyčiau, rimtas vyras, nuveikęs rimtų darbų, turi dukrą, tai pradėkime nuo to, koks buvo tas Povilas vaikystėje, nuo kada pats save atsimeni. Aš labiausiai, ką visada akcentuoju, kai manęs klausia, koks ten buvai ir koks esi dabar, tai aš buvau kuklus, tiesą sakant, labai toksai drovus, neatsakyčiau, niekur neidavau jokie tyrį, niekur nieko nedalyvaudavau jokiuose renginiuose ir pasirodymuose jokios scenos, tai viskas čia man buvo svetima. Paskui, kai mano klasiokai, tie pirmi klasiokai mane pamatė, jau kai studentų buvo prezidentas ir panašios dalykuose, tai jiems buvo sunku patikėti, kad, nu, ta prasme, kad čia tas pats žmogus, nes, nu, ir man pačiam ir dabar dar sunku patikėti. Aš galvoju, kiek to potencialo neišnaudota, tai aš save taip jau ryškiai atsimenu nuo pirmos klasės, kai jau mes ten turėjom tokią, kaip čia, amžinatilsį tai moterį, mes ją vadinom Šlyga, o šiaip jinai vadinasi visur tetukyta, kur būdavo žiauriai pikta ir mūsų pirmokus, kaip jinai vaikydavo, tai buvo tiesiog siaubas, po šį dieną mes bijodom anksčiau tai ten nieko neužkliudytų, tokia tikra tarybinė tetukė buvo. Tai ir mokiausi Griškėliuose, tai vat, nu, tada kažkaip aš taip jau ryškiai atsimenu, kaip ten kas, kaip sekėsi, kaip himną, kažkaip labai ryškiai įstrigę, kaip himną labai anksti išmokau ir mėnesius, pirmi prisiminimai, ką apie save jauną atsimenu. Tai save labiausiai atsimeni jau mokykloje, turbūt nuo pirmų klasų, taip? Jo, nes aš kaip tipinis kaimo vaikas, darželis buvo pas močiutė, tai aš darželių nelankiau, mūsų ten broliai mes trys augom, ir plus ten pas mus kaime, aš iš Griškėlių esu, tai daug ten buvo ir mūsų giminių labai daug, tai pusbrolių pusseserių, tai mes ten visi susitikdavom pas močiutė ir augdom pas močiutė, tai vat, aišku, ten ir prisimenimu kažkiek iš to, bet ryškiausiai tai nuo mokyklos kažkaip daug jau. O mokykloje vis tiek yra skirstomi vaikai, tie, kurie sėda į pirmus suolus ir tie, kurie į galą sėda. Tie ties vidur yra, sakyčiau, tokie vidutiniai žmonės, tie, kurie užima
vidutiniškai geras arba vidutiniškas pareigas gyvenime, tai ar sėdėjai pirmame suole, ar vis tik į galą eidavai? Aš kada pas mus kaip kažkaip ten sėdindavau pagal ūgį, taip labai stipriai ūgį prižiūrėdavau, tai aš visada buvau mažas, toks mažesnis už klasės vidurkį, tai visada sėdindavau priekinį, sakant, kiek atsimenu. Tada turim labai... Toliausiai buvau pažengęs, man atrodo, jau ten 90 iki antro suolo nuo priekyvą. Tai visą laiką aš sėdėjau šalia mokytojų dažniausiai, taip? Taip. Dešniau nuo mokytos, bet labai arti. Šiaip turim labai daug bendro, aš irgi buvau šiaip mažiausias klasėje. Buvau mažesnis už visas mergaites. Nors krūtinė buvo mano didesnė už vienos pasiokės. Bet čia ne apie tai. Jo, tai buvau labai mažas ir kada per kūno kultūrą stodavo visą klasę, nu aš, mes esam panašaus amžiaus, tai vis tiek per kūno kultūrą įstatydavo visus nuo aukščiausio iki mažiausio, tai visada žinodavo savo vietą. Nu, jinai gal atsistojo ir ramu. Tai tą mes turim bendro, tai kad jo, aš gal 11 klasėje, kada grįžau į mokyklą po vasaros atostogų, jau grįžau su tuo pirmu ūsu ir labai stipriai ūktelėjau. Tai tik tiek, kad bėda ta, kad aš niekada priekime sėdėjau. Aš buvau tas banditas, kur sėdėdavo klasės gale. O aš kaip matai, taip ir negrįžau į tą didelį ūgį, tai ir dabar priekį turbūt sėdėčiau. Aš sakyčiau, povedai, dar nėra vėlu, palaukim vasaros. Per vasarą būna žmonės ištysta, netikėtai. Neapsikirpęs, tai gal tik tiek galiu to ūgio prisidėti. Tai apie krepšininkų karjerą mokykloje nesvajoji? Nu, kadangi pas mus sporto salės nelabai buvo, tai mes futbolistai buvom labiau, ten labai anksti žaisdavom futbolą. Tai visada futbolą žaisdavom krepšį, su krepšinio infrastruktūra buvo prastai, tai ir nepretendavom į aukštumas labai. O dabar turbūt jau kaip narės infrastruktūrą sutvarkyt igliškėlių krepšinio? Ne, futbolą žaisdavom. Ne, tiesą sakant, kus kubėčiau ir rimtai, ir juokais. Čia visur turbūt bus šiek tiek ir į politiką, aš galiu nukrypti, nes... Galima lengvai. Tai vienu žodžiu, sakau, mes juokėmės iš tikrųjų dabar vaikštai pas tėvus nuvažiavęs ir turbūt daug kas esat matę, tos kaimos yra tokios kietos plasmasinės aikštelės, korėtos tokios, su krepšinio lankai, tinklinio lankai. Ir ta prasme, ta infrastruktūra yra tiesą sakant tobula. Jeigu mūsų laikais, kai mes grįždavom dumblinį ten, neišdžiūdavo, jau futbolo aikštę mindavom, jeigu mūsų laikais būtų buvę va tokia aikštelė, kuri praktiškai ir žiemą nusivalius sniegą ir futbolą, ir tinklinį, ir krepšinį, ten mes kaip tokie entuziastai tikrai būtų viską žaidę, tai šiandien dienai ta infrastruktūra tikrai yra, ne mano dėka, aš tiek man prisidėjęs prie to, čia Europos Sąjunga. Su šiupelė nemoja vaikai. Tai ten žaulis augo, tai va taip yra iš tikrųjų, infrastruktūra yra gera. Jo, aš irgi užaugau tokiam kaime, kur mums Rokop Sąjunga, mes sakydom, Rokop Sąjunga padarė aikštelę tokią asfaltuotą. Ir mes tada žaidėm krepšinį, mes futbolistų ir krepšininkų pas mus irgi šiaip niekas neužaugo. Tik tiek, kad mes buvom tie iniciatoriai, kurie visada žiemą nusikasdavom, su ražinė šluota nusivalydom ir net žiemą kaldavom kašę. Tai gerai, tai pirmos, antros, trečios klasės, okei. Tada penkta klasė, kada pasibaigė jau ta tetukės priežiūra, kada truputėlį gavai teisę rinktis pats, į kurį suolą atsisėsi, kaip gavosi tada, kas vyko tavo gyvenime? Matau, kad tavo kaimas didesnis negu mano buvo. Tai tiesą sakant, pas mus buvo taip, reiškia, su pirma klasė buvo didelė mokyklo, vadinkim ją didelė tais maštabais, pirmoko jinai buvo didelė. Tada mes keilėmės antra, trečia, ketvirta klasės buvo mažoji mokyklo, ten šone kita mokykla buvo. Ir į penktą klasę mes vėl grįžom į tą didelę mokyklą, tai vėl tai tokie. Grįžom pas tą tokie, tai tokie ten gyvendavo. Amžinatilis, jinai tikrai, visko, aš geruoju menioje, bet daug visokių gerų įspūdžių su ja. Tai kiek ten jūsų mokykloje viso, kokie 12 žmonių mokėsi, ne, ir 16 mokytojai? Tiesą sakant, kai baigysite mokyklą, tai buvo 26 mokiniai. Bet mes, kai mokymės, tai buvo 12 klasė pas mus, tai tų 10 klasė, tai plus vidus, tai panašiai. Bet mano brolis mokėsi pas į klasę po 4. Brolis baigė 10 klasę ir po to fizinio mokytojų tapo iš karto. Nes kaip tik trūkumas buvo. Tai, o gerai, tai iki 10 klasės mokėsi Igliškėliuose. Jo, bet aš dar nepabaigiau dėl tų suolų. Tai kadangi ribotas klasių skaičius, nu ir aš man atrodo, kad čia ne vieno, tai pas mus kaimo mokyklų daug kur taip ir tai mes neėdavom per kabinetus. Pas mus atėdavo mokyti, tai mes turėdavom savo nuolatinius valus kaip ir tose pradėsio klasėse. Tai aš
kaip ir sakiau, tai iki antro suolo nuo priekio buvo pažengęs, kažkas priekį, bet irgi ne visą laiką, tai pirmas, antras taip būdavo. O mokytojai buvo tikri mokytojai, ar ten tėvai kažkaip rotuodavo, visi kas ką geriau supranta ir moka, Šaro tėvas fiziką gerai kirto, tai Šaro tėvas gal gali ketvirtą ir penktą pamoką paimti. Nesinori pasakyti du konkrečių pavardžių ir dalykų nesakysiu, bet kai kurie iš tų mokytojų tai tikrai atrodo, kad tokiu. Drąsiausia tai atsirado ten nauji dalykai kaip informatika, tais laikais man atrodo atsirado ten, bet tik buvo atsiradus, kai pradėjo mokyti kompai. Tai panašu, kad ten irgi tikrai mokė žmonės, kurie nu, kažkur buvo šerčiau matę kompiuterį, tikrai ten didelių pasiekimų nebuvo. O šiaip tai turėjom gerus mokytis, tikrai. Čia buvo labai įdomiai pamasakyti apie kompus, o kiek metų buvo, kada gavai pats pirmą kompą? Tai mes, jeigu tą konsolę, nu kaip tai konsolė, čia zilitoną. Ne zilitonas, tai buvo mūsų kartu žmonės atsivedom, kad valandą laiko, jeigu šaudai su šautu, suges telefonas. Tas antis, ne? Ir dar tėtė neleisdavo mum parsinešti iš draugų, žinot, kaip būdavo tuos disketės ir gali nuplėšti tą plasmasę ir įkišti mikroschemą. Mikroschemą pačiai. Tai jisai, kai pamatydavo, kad parsineš aptų mikroschemų, bet tų plasmasių, tai jis neleisdavo jų naudoti, sugadysiu kompą, sakydavo. Pas mus bijodavo, kad labai elektrą daug elektros ima, nes nu, tas televizorius buvo tas, kur ir servetėlė būtinai uždengtas. ir iš tikrųjų galvodavo, kad su tuo ančių šaudymo gali sugadinti televizorių, bet kai kirstame visą jėgą iš šoną, to televizorius niekam netrodėjo, kad jį gali sugadinti. Taip, jeigu pradėdavo banguoti, reikia daužyti, kad nustotų. Ir jeigu protingas esi, tai daužai per tą vietą, kur servetėlį yra, šiek tiek minkščiau. Jo, tai zilitoną mes irgi turėjom ganėtinai anksti, nors esu iš nepasiturinčio šeimos, taip. Bet personalį. Ta tikra kompa. 11 klasė iš tikrųjų. 11 klasė buvo, kaip dabar atsimenu, tai jau tada... Tai... Su internetu? Ne. Internetą į flopę, kai iš mokyklos jis yra įsikėlęs pasinešti. Tavars, bet turėtų... Aš net nežinau, kaip mes ten... Ne, pas mane jau būdų su CD-ROM buvo jau. Tai mes jau kompaktais prasineždavom filmų. Pirmas filmas buvo Šrekas, kurį ten daug kartų esam žiūrėję. Tai dabar tas Šrekas man toks apkartęs po šiai dienai. Tai, bet internetas, tai ne, gal internetas atsirado po kokių metų ar dviejų. Iš keliuose dar dabar nėra. Šiaip yra, bet nešviesolaitis, tai tas internetas buvo silpnas labai. Tai kompa labai vėlai. Jo, vėlai. O video šitą su kasetėm filmų žiūrėdavo? Videoteką žiūrėdavo. Jo, anksčiau būdavo. Nes atsimenu, mes irgi deficitą turėjom gal tris kasetės, kaip Šreką tu žiūrėjai daug kartų. Tai mes, mirtinas ginklas, man atrodo, kad... O aš iš filmų tai labiausiai atsimenu, tai, bet čia pas dėdė dar žiūrėjęs, tai labiausiai atsimenu tą tokį, kur, kaip čia vadinasi, kur tos kirmėlės žemė ir iškandė ten ir žmonės. Tirpėse. Nu, tai va ta labai. O aš esu radęs pusbrolio tokią kasetę. Vieną liteką. Vyresnis pusbrolis gyveno su mumis. 14 metų vyresnis už mane ir nu, tuo metu, kai mum jau šėlo hormonai, mum buvo gal ten 12 ir mes radom tokią kasetę jo įdomią. Tai kai mano tėvai išvažiuodavo ten pas giminės balevot, pas mane visas kaimas, pas tėvą lomos. Nežinau, ar tas tavo pusbrolis tas pats, kur bendraudo mano vyresnį draugą, bet nes irgi tų kasečių matė. Nežinau, ar iš jo, bet... Aš manau, kad gal tas pats meniškis nei iš Igliškėlių buvo jo. Tai su tom kasetėm irgi, jūs ten Igliškėliuose... Matė. Tu piratinių turėjai. Kiek atsimenu, man atrodo, jų daugiau negu tų kitų normalių filmų. Taip. Bet svarbiausia vis tiek mūsų tie laikai yra tie, kada gauni pamatyti tai, kad vieno tėvai išvažiuoja kažkur į balių, ten pas tėtą Astą. Ir žiūrėdavom dieną, ta prasme, ne vakarais. Ir kaip dabar pagalvoju, kad ar tikrai neilgus, o dar 16 paauglių kur net kambarį net pakvipdavo. Aš taip ryškiai neatsimenu. Aš atsimenu, kad net langai rasot pradėdavo. Dar kokią tarpę panelį viena nejaukiai tarp mūsų susigėdus. Susigėdus ir fui sakydavo. Fu, ką jūs čia žiūrė? Okei. Tai kompa 11 klasė tik tai, ne? Vėlokai. O kokios žaidimus, nu vis tiek, žaisdavai žaidimus, jau kada gavai 11 klasėje, kompa kažkokius personalinius žaidimus teko turbūt. Red Alertas. Kas? Red Alertas, toks, kaip šis, ne, toks... Strangholdas.
Ne, kažkaip per dalį ar ne. Bet kažkoks strateginis, taip? Taip, taip. Ten juokiasi kažkas žino, ar dar apie kasetės galvojat? Čia tos, kur užsidengia akis būdavo. Tai strateginiai žaidimai. Ir šaudyklės iš tikrųjų žaisdavom, nu, man kažkaip to vietų, kaip čia suvensi. Aš tiesą sakant labai silpnas žaidėjas ir labai dabar tai apskritai nežaidžiu. Ir jau senai nežaidžiu, išskyrus vieną žaidimą telefoną, kuris jau daug metų. Aš labai toks nusistovėjau ir nemėgstu aš. Pizza valgau, kapričiosą praktiškai visada vieną ir žaidimą žaidžiu vieną. Aš suprantu, kad sunku būtų ištarti tą žodį, bet šiaip esi konservatyvus, ar ne? Gal tiesiog neturiu daug laiko, jeigu aš noriu valgyti, aš noriu pavalgyti skaniai. Ir aš noriu valgyti tai, ką žinau. Jeigu aš noriu, turiu, aš kadangi to laiko daug neturiu, tai jeigu aš noriu pažaist, tai tą savo gerą žaidimuką ten tokį įdomų. Aš po to paprašysiu tą žaidimuką, po, pažiūrėsiu, koks ten tas žaidimukas. Gerai, tai su kompu kaip ir aišku, 10 klasė, Igliškėliuose, irgi viskas ok, o ar lankiai kokius būrelius mokykloje? Tai sportų lankiau. Nu, mes iš tikrųjų, aš nežinau, man atrodo, kad mes ten pagrindę tai sportuodavom. Nežinau, dar tiesą sakant, bandžiau papulti į vieną kartą, nežinau, kas man ten buvo susisukę į chorą, ten bandžiau papulti ir įsivaizdavau, kad gražiai dainuojant, bet nepaėmė. Tuos man žiauriai nebuvo iš kur rinktis, bet manęs vis tiek nepaėmė. Kažkokia tokia nuoskauda truputį nešiojo. Kas pas mus iš berniukų atėjo Povilas, ar ne? Tai viskas? Tai šiandien, šiais metais berniukų nereikia. Ir aš taip, kaip, kadangi pirmą, kaip sakiau, aš tikrai, nu, aš neperdėdau, aš tikrai labai labai neaktyviai, ten nedasakydavau lėraščių, nieko, turėjau tik tai rusų mokytoją, tai vieną kartą, nu kaip kalbų dienos būna, tai jinai, nu tokia griežta buvo, labai, labai gera rusų mokytoja, tai jinai manęs neklausė, tu ten būsi kudožnikas ir viskas, ir aš ten piešiau molibertą pasidaręs ir visiškai kalbėjau, tai va tik tai tiek, o šiaip tai, ir aš tada pasiryžau kažkaip taip, ten su klasiokim, nu davai tą forą ir nepaėjo, kaip dabar atsimenu, pas mus klasiai būdavo, nes nu, tarsime, nu, čia tokia realybė, iš tikrųjų, kad dabar pagalvoju apie dabartinį ūkdymą ir visas, ir kokios, ir sąlygos, ir kaip pagalvoju apie savo, tai pas mus pieninas buvo vienas mokyklo, tai tas pieninas pas mus klasės stovėdavo, tai mes ten vėl atgrodavom, ir kad dabar atsipinu stovėjom, tai už pienino į kampą vėsiu stovėjome, jis ten negruoja, ir, žinai, tu vienas, tu kartu, paskui visi kartu, ir taip aš padainavau ir nepaėjau. Ir dar nesupratai, turbūt, kodėl? Ir iš tikrųjų, tai nesupratau, nu, tarsime, atrodė, kad daugiau nėra iš kur rinktis, tai tų berniukų kiti nenorėjo. Tai po choro, bandymo su choro į menus daugiau... Ne, tada likau to savo sportą žaidėjom, mes iš tikrųjų turėjom. Kūno kultūros buvo naujas baigęs šviežiai mokytojas, tai jisai, tarsime, mes kūno kultūrą, kokią turėjau, tai va turbūt, nežinau, niekas, akademijoje gal tik tai žmonės, nes buvo tik po akademijos, tai mes esam kūno kultūrą būdavo, mes turėjom ant arklio, gimnastiką, buomai, žaidimai, bet žaidimą ne futbolą mes žaidėjom, mes mokėmės futbolo teoriją, krepšinio teoriją, tinklinio teoriją, virvutės, lankai, skersinis, galėčiau išvardyti net pratimus, gal tik ne viską parodyčiau jau. Tai mes žiauriai, kūno kultūra buvo stipri ir, kai, žinot, kiekvieno klasė būna, kai atleidžia nuo kūno kultūros ten dėl įvairių negalavimų, tai tada, kai atėjo tas mokytas, atsirado tie palapla, kurius į pamoką, teorijai. Tai jeigu jūs negalite fiziškai daryti, jums teorija, tai toksai buvo nu, šokas. Tai mes daug sportavom, iš tikrųjų daugiau. Ai, skautas buvo. Skautas, jūrų skautas buvo. Ok, tai fizinio lavinimo mokytė turėjot labai super griežtą ir... O tikrindavau presus, kiek išlaiko? Stoji dėlis! 34 atsilinkimus, 35 daugiausiai atsilinkimus per 30 sekundžių esu padaręs. Neblogą turėjau. Tai, o, reiškia gerai. Tai daugiau mažiau visa jaunysiai ir paauglysiai buvo užsiimta sportu, taip? Tai mokiausi, ta prasme, aš iš tikrųjų gerai mokiausi. Ar geras mokinys buvo? Koks mažiausias 7 klasėje išėjo? Aš su daile turėjau problemų. Ne tik su dainavimu, bet... Taip, galit suprasti, menuose aš nesu labai stipras, nors dabar iš tikrųjų esu iš muzikantų girdėjęs, kad neblogą balsą turi, tai nežinau, ar ta mokyta buvo prasta, ar dabar tiesiog tie mano draugai mane, kaip čia, reabilituoja. Tai gal dar ne vėlų, dar tapyt pradėsiu? Tai iš tikrųjų turėjau su daile, tai dailį man gadino. Gadino reik... Galiu čia netvarai, jau daug taip išnekėjom, jau apie kasetę išnekėjom, tai galima ir kitus, tai
Tai aš turėjau ten kažkokiu, tik neatsimenu, ar aš devintuoju, gal klasik kažkaip ten protestavau prieš dailę. Ir aš, nu, bet tai buvo ne paskutinės klasės, kad man tas atrodė ten nieko nereiškiantys pažymiai. Aš tiesiog nepiešiau, man džiauriai buvo sunku piešti. Tikrai, nu, aš nu, iš vidaus išgyvendavau ir baisiausia, kas būdavo atsitinka, aš nežinau, ar mokytoja iš tikrųjų nori visų vaikų darbus pakabinti, ta prasme, dėl to, kad jie geriau jaustųsi, nes man baisiausia, mes tik tai, kad gerai klasė turėjo pradiniais, čia labai tą išgyvenau, paskui jau tuose pagrindiniai, nu, jau penktos, tai ten jau tiesiog nepapuldavo bendras parodas, tiesiog netraukė, bet pradiniaise klasėse, tai trečio, ketvirtuoju, tai aš labiausiai pabijodavau, kad mano piešinio nepakabintų į tą lentą, kur eksponuojama klasės piešiniai, nes, nu, ta prasme, aš tikrai prastai piešiau ir manau, kad man ir ta mokytoja jau kaip pakabindavo, tai tada man būdavo kaip bausmė, ne kaip motyvacija, tai tą su dailė turėjau, tai dėl tų pažymų, ten 7 ar 8 klasėje, gali būti, kad ten vat, buvo su dailė prastai, kokie 5 išėjo ar 6, bet šiaip tai, nu, aš ten nebuvau dešimtukininkas, bet antras gal po pusės ir jis būdavo klasėje. Ką šiuo metu veikia pusėserė? Pusėserė... Mokytoje dirbam, liko mokytoje. Ne. Labai gerai sekė. Ne, pusėserė yra vadovė, iš tikrųjų. Yra įmą, verslo įmonį dirba, vadovė, viskas su jie gerai. Viskas gerai, tai savo... Jo, ja, ok. Ok, jinai įrodė, bet... Tai su piešimu, su dainavimu gerai. Tai, žinoma, mes galėsim šį vakarą paprašyti turbūt, kad būtų nieks nepasikeitę. Jordanos gal. Jordanos, kad nors padainuosim šį vakarą. Ne, nedainuosim. Ok, tai 10 klasių vargai negalai, liškėliai baigėsi į 11 klasę. Kur vėjas atvijo? Tai į... Nu, kaip čia pasakyti, kad visi suprastų, kas marimpuliečia, tai į bulevą. Ta prasme, mes taip vadino. O šiaip tai buvo kolegijos, verslo ir technologijų fakulteto, technologiniai gimnazija. Tokie dariniai, mes buvom paskutinė laida, kuri mokėmės toj gimnazijoje, ten 11-12 klasės, ir mes ten pasukom, nes ten prieš tai kažkaip buvo tų, ir ten mokėdavo stipendijas. Ten buvo, tvarsime, normali gimnazija, normalios pamokos, ten buvo stipendija mokėjo, ir dar šaliau to mes turėjom dalykinius specializuotus, nu, ten, manau, inžinerinė buvo pat, mes turėjom inžinerinius dalykus. Tai aš esu tekinės, esu kalviai kalės, noraga, tokių įdomių prasmenų ir ten braižės, braižybą mokėsis ir visokių kitokių visai neblogų dalykų. Ir kiek metų tai Bulevoje užtruko? Du, 11-12. 11-12, o po to į Marijampolės? Paskui ten pat, tai paskui studijavau verslo vadybą. 3 metus. Tai visiškai toks esi patriotas, nesinorėjau išvažiuoti iš Marijampolės. Ne, aš kažkaip tiesą sakant nežinau, ko ten man trūko, kai reikėjo rinkti studiją. Aš ir baigiau visai neblogai, ten, ta prasme, valstybinius egzaminus laikiau ir viskas ten visai neblogai tie skaičiai buvo, bet aš tiesą neturėjau tokio kažkokio labai rimto apsisprendimo, į kur ten man toliau reikėtų pasukti. Dabar matyt turėčiau daug visai geresnių pasirinkimų, bet aš džiaugiuosi vadybą, aš esu tikras vadybininkas, po to baigiau ir magistrantūrą vadybos, tai toks esu toj vienoje srityje nesiblaškęs ir šiandien šioks toks vadybininkas. O 12 klasė, šimtadienis, ar pameni savo šimtadienį 12 klasės? Pamenu, tai 12 klasė irgi buvo datas šimtadienis, kaip paskui manęs draugiai klausė, sako, o tai kodėl tu nieko šimtadienį neveikiai? Dabar esame, tu buvo žiūrovas, tai aš dar 12 klasė dar buvau irgi tame, kai aš kaip ir viskas normaliai, tačiau manęs, nu, aš nebuvau tas, kur skriaudžiamas ir nebuvau tas, kur skriaudžiantis, bet aš vis dar... Žiūrėdavai, kai skriaudžia kitus. Jo, aš tikrai kaip pripažint, žiūrėdavau, dabar mes negindavau, tai čia jo, dabar kažkaip, tai nesmanu, kai dabar pagalvoju, ne kažką turbūt būčiau rapinęs, aišku, kaip jau žinot, išgrįžtai esamų faktų. Bet aš vis dar žiūrėdavau, ir nešokdavau, ir valso nešokau, ir ten pasirodymus nešokau, ir dainavim irgi nebuvo populiarus, tai, nu, tai tų pabėdinių pasirodymų, tai va, dar stebėjau iš šonų. Ai, tai visą šimtadienį buvo į salėje žiūrovus? Taip, bet buvau pasipuošęs su kostiumu. Bet tai tais laikais mes į kostiumus pirkom dviem išmirom per didelį stovus. Tai kvadratiniai. su tais petukais. Su petukais. Ką dabar būtų per plakumą. Taip. Ir dar jeigu dryžuotas, tai tavo sen, mūsų klasės kiečiausios bičas su dryžuotu buvo. Aš tėvo šliūbinį dėjausi. Pilką. Šiek tiek per mažas, nes tėvas 1,78 m, aš 1,8 m. Tai gavosi, aš tada jau buvau madingas ir nujaučiau, kad bus į madą atėję per trumpos kelnių. Kauliukai, kad matytų. Jo, tai aš jau tada buvau madingas. Tik tiek, kad aš gal nekreipiau dėmesio. Jo, tai aš augau ganėtinai laisvai ir man buvo taip, kad aš nekreipiau dėmesio, ką apie mane galvojo. Ai, taigi čia Zigmas. Su sukneliai mokyklo ateit man nebuvo vietų. Tai ne, aš tai buvau savo vietų.
su savo vietoj, antram suole. Ok, tai šiaip augom tuo pačiu metu, aš atsimenu savo vakarėlius mokyklos laikais, kada, nu, iš pradžių buvo tie vakarėliai jo su tom pornografinėm video juostom. Tiesiog, tai ne vakarėliai, o dienomis tai vykdavo, bet kada suėjau kokių 15-16 metų, ar pameni save ir ką jūs veikdavo tada penktadieniais, šeštadieniais, diskotekos kažkur vykdavo Igliškėliuose? Jo, vykdavo diskotekos, iš tikrųjų, paskui jas uždarė dėl muštynimo. Čia kaip visu. Aš tiesą sakant, kai mes diskutavom tokiam formate, atradom tokių bendrų pažįstamų, kurie irgi atsimena vyresni už mane, atsimena, tai aš tiesą sakant, nežinau, kas baisiau būdavo negu tie kaimo šokiai. Ten kažkoks košmaras. Tai aš tik tai tiek, kad nevažinėdavau, aš visada būdavau su vyresne, su broliu Hebra, kaip čia pasakyti, tai aš toks irgi visada rasdavau. Susitiktavom ir virintavom. Ne, dažnai, aš vis pagalvoju, dažnai, jie važiuodavo į šokius, net į Grišką čia. Į Grišką? Į Grišką būdį, pašeiminiai, man atrodo, būdavo tokie, čia tokie apskrities legendinė, 3-4 taškai. Tai važiuodavo ten jie su treningais, ta prasme, į šokius ir muštavusi. Ir pas mus tas pats irgi, kiek aš atsimenu, muštynės, ten aiškinimaisi, policija ir... Nežinau, tai nieko gražaus. Aš tai šiaip šoktavau, ta prasme. O į Grįžkį atvažiuodavau į šakinių aikštelę? Aš tai nebuvęs, ta prasme, aš nevažiuodavau, aš tik tai matydavau, kaip jį važiuoja, bet aš taip saugiai nuo to laikydavausi. Nebuvo muštynys, mano pomėgis nebuvo. O kaip švęstavai? Nu, tik vakarodavai kažkaip? Taip... Kurie čia? Švėsdavau, mes žiauriai 11-12 klasė, mūsų labai buvo faina klasė, tiesa, kad visi buvo... Šešiesi. Ne, čia jau čia. Tai mūsų buvo, iš tikrųjų, tam buvo taip įdomu, nes mūsų visa klasė buvo tik vyrai. Nes kadangi specializuotos jos buvo inžinieriai visi vyrai, tarsi, ten buvo technologijas, tai visos moterys. Ai, ne, technologijose buvo daug vyrų, atsiprašau. Bet nedaug, ten tarp 20-2 arba 3 arba 4 maždaug. Kokie ten vyrai? Jo, pavyzdžiui, jeigu kažkas yra iš tai. Tai mes kažkaip labai gerai sutardom ir ten ir tų, ir nežinau, iš tų ten tų visokių merginų atsirasdavo. Ai, ir iš tų kitų turbūt klasių atsirasdavo ir bendrai, tai mes ten taip gražiai vieningai važiuodavom vieni pas kitus, turėdavo vienas klasiokas plotą ten pas save, tai nuolat švėsdavom, o prieš tai kaime. Tai sakant, mes kiekvieną dieną, žiemą, vasarą, būdavom lauke. Ten kažkai, nu, tarsime, kaime išėjimo didelio ir pramogų nėra. Bet visi kaip į darbą, tai ir mobilių telefonų nebuvo. Aš mobilų pirmą 10 klasę, man atrodo. Švilpdavot išėję ar ką darydavo? Nes mes švilpdavom. Tai tiesiog yra geležinis sutarimas, viskas. Tu negali vėluoti, nes jie vėluoja, jau nepapuolė į traukinį kažkur išėjau ir tu nerasi, kur kas išėjo. Ai, dar būdavo keletas tokių sustojimo vietų, kur gali rast. Bet jeigu ten pabandai ir kažkas buvo suimprovizuoti ir jų nėra tose vietose, tai tada lieki namojant, viskas. Mes tikdavomės prie pieno suoliuko, kur ateidavo ryte, atneždavo su kanin pieną padėdavo, tai mes ant to suoliuko kybaudavom. O mes tai, manau, gatvelės prieki prie beržų vadinausi, bet dabar visai nesiniai prieš 2 savaites tas beržas išvirtų. Tai toks didžiulis iš to medis. Nostalgija. Tai toks galvoja, taip kaip dabar rinktumėmės prie buvusio beržų, nu kažkur tam. O pačio tėvai būdavo iš tų, kur, nes mano tėvai tai sugadindavo reikalus, kur išeini į kiemą, vakaras ten 8, Zekmai, namo! O dar hebrai leidžia, tėvai, nu, ta prasme, būna ten iki 11-12, nagi namo praustis jau! Nu ir viskas pakuojasi, namo. Tai aš... Tavo tėvai leisdavo tavo? Šiaip tai leisdavo man. Mano brolis, aš anksčiau pradėjau su vyresniu broliu, tai jisai ten buvo ir kaip prisidirbdavo, ar ką nors, tai jisai turėdavo taip, o aš visada toksai rasdavau, neprisidirbdavo, tasme, nieko, tai aš labai anksti gavodavau tuos avansų tos valandas. Nu, aišku, ten buvo sutarimas į kiek tų valandų, bet tas toks pasitikėjimas man visada buvo, tai aš taip gana daug, nepagal amžių, vėlai leisdavo būti, taip sakyčiau. O visi gyvenai į Gliškėliuose, tai kaip su ūkio darbais? Auginot kažką, darit? Taip, viską, aš esu pilnas, kaip sakai, išbandęs pilną natūrinį ūkį visus. Šieno dalgių moku pjaut, šieną grėbęs, spartę su grėbliu, esu sėjęs rankom, bulves kasęs nuo arta žagrės su tuo knabliuku, ravėjęs, nežinau, tarsime, karvė melžės, arklių jojas, arklių važiavęs, arklių vairavęs, nu, tarsime, viską normaliai pilna. Pilna apimtim ūkis išbandytas, ta prasme, ir... O mano mergaitė sako, dar kartu ūkiuosi iš mano skonų, bet kai buvom, Druskininkuose buvom, nu, žinot, viešbutį tas telikas, koks jie ten, ta prasme, paspaudė kanalus,
Tai jinai, mes taip susipykom, kad jinai, aš jai nesugebėjau užaškinti, kad ne visus telikus galima valdyti, reklamą prasukti ir surasti filmuką, kokį nori. Ir aš taip galvoju, jo, tai kaip man tau reikės papasakot, kaip ten, nu, žemė su arkliu, su žagre arė, ta prasme. Tai gerai, kad tų filmukų dar įprotingų, da ten parodau. Nes šiaip tai žodžiu būtų sudėtinga išaiškinti. Aš esu kažkada matęs dabar, kaip šio laikinis jaunimas nuotrauką, tikrą nuotrauką bandė prisiartinti. What is this? Neveikia. Tai jo, aš tuos kaimiškus malonumus irgi esu patyręs gyvenime tik tiek, kad... O tai jauniausias brolis? Ne, aš vidurinis. Vidurinis. Nu, tai aš jauniausias, tai man tekdavo... Aš nusimuilindavau visada nuo darbų, nes buvau mažiausias, jauniausias ir kur... Tai man skauda, tai aš sarku... Pas mus labai tai buvo teisingi, iš tikrųjų, mes visi dirbdavom. Aišku, kas ten gali pagal pajėgumus, bet tai dažniausiai duodau tokius darbus, kad, nu, vienas baisiausių darbų buvo ūkija lapaut. Kaip čia, žinau, kas tas, tai reiškia skint, ar kaip čia, nu, rinkt, skint runkelių lapus. A, okei. Okay. Keulį. Tai tas buvo žiauriai, visi aikštėje laukė, žaidžiam, mes beisbolą žaidžiam, tai vienu momentu, tai žaidžiant beisbolą dar reikia prilapauti ir dar, kai sakydavau, be kamblių. Aš nežinau, ar lapaut baisiau, man lapaut tai būtų gal mėgau, nu, Kolorado vabalus, nu, dieva, žiūrėkit, rankos po to saulėgą trumpam. Nieko, tai ar tuos raudonus simdai lengva ranka? Lengva. Aš labai nejaučiu, tokių neturiu, nu, kažko šlykštėjimo su to jausmu. Labai mane sunku nu, sušlykštinti. Tai man tie karolado vabalai, tai tik žiedėlė. Kai būdavo maudytis kažkokį, nu, bėgdavo su hebra, ta prasme, būdavo, kad... Nes mum, kada mes buvom maži vaikai, tai reikėdavo būti, na, privalėdavo būti suaugęs žmogus, kad prižiūrėtų. Bet po to čytint pradėdavom, kur triusikėlius išsigrėžė už kurmų. Tai mes turėdavom tą patį, mes irgi prie penkinių visą dieną leidė, tai tik reikia laiko išsigrėžti, o jeigu dar skubė, tai toks būdavo, nu, buvo kaip, kai čia skaitai, kaip įsivaizduoti, užtvanką siurblinį ir toks didžiulis vamzdis eidavo tuo vamzdžiu vandenį siurbdavo ir jisai rudas, labai toks, nu, tamsus, tai jisai žiauriai vasarai kaitindavo, tai kas reikdavo ten kaip ant gyvatuko pasikėdė, ar greičiau išdžiūsta. Tai dabar svejo, mes anksti, labai daug ten be leidimo maudydavomės. Aš kai pagalvojau, mes tais laikais nu žūt galėtumom į dieną po 25 kartus daugiau važiuoti. Bet dabar, kai pažiūrėjau tą tvenkinį, nu dabar tai iš tikrųjų nebuvęs, reikia nuvažiuoti vis pravažiuojant pažiūrėjau, bet nedainu ten toli reikia eit. Tai jis toks mažas, ta prasme, ir netai baisuo kažkada atrodė jūra. Svarbiausia, dabar reikėtų suprasti, kad jau kai išsimaudysi, nereikia bėgti išsigręžti greitai, nes tėvai nieko nebesakys. Bet jeigu neišsigręžti, tai būdavo labai kirkšnis išgraužę. Ai, tai jūs beisbolą kaldavot? Jo, mano pusbrolis buvo, jisai, nežinau, šiaip, iš kuris atsivežė tą beisbolą, prasme, jis, nu, jis ten gal domėdavosi, tai mes iš tikrųjų žaisdavom beisbolą. Tai ir aišku, nei ten tų normalių lasdų neturėjom, išsidroždavom kažką, paskui ten tokį meistriuką rasdavom, tai tekindavom, ištekindavom. Ir mes žaisdavom beisbolą, nu jį tokį, ne iki galo tikrą tą beisbolą, nes mes bazėse negaudydavom ir tarp bazių nemėtydavom kamuoliuko. Mūsų tinklinio kamuolio žaisdavom. Nes su teniso kamuoliuko, nes du, aišku, beisbolo kamuoliukų nebuvo. Bet ten buvo, ir atsimenu, ten tikrai labai 20, po 10 būdavo komandos, nežinau net iš kokį tam beisbolo komandų žaidžių žmonių, bet mes ten kiek susirinkdavom, tiek žaisdavom po lygiai pasidalinį. Šiaip užaugom labai teisingais laikais, dar tie laikai, kada nebuvo kompo, aš irgi, aš kompą gavau gal 10 klasėje, telefonai irgi vėliau atsirado, nosį į telefoną, į internetą nebuvom įkišę ir augom lauke. Ten pirmos meilės, pirmos panos, kur jau ten 14 metų pirmi turbūt pasislėpė cigariuko parūkymą ir visą kitą. Tai turbūt ir pačiam teko visi šitie dalykai, kur dabar sakė, panelingi būdavo. Tame tarpe, hebros. Jo, prasme, pas mus viskas labai ten ta hebra tokia tolygi buvo ir vaikinų, ir merginų, tai mes ten, kur pirmą mėlį, jo, pirmą mėlį ten buvo, ten tokia nepasisekus vien pusėje buvo. Tas ta, iš manęs atsako negavau. Esi rašęs į tą, kur būdavo sasviniai atminimas ten, kur, kokia tavo mėgstamiausia spalva, ką? Bet aš toks, nežinau, aš visada toks buvau ne pagal amžių, man atrodo, pragmatiškas. Aš visada nužiūrėdavau du žingsnius į priekį, ta prasme, tai visokie tie atminimai, iš ten nieko nesu parašęs daugiau, nieko nesu išdavęs. Aš visada, mes iš tikrųjų, tai pas mus hebra, kaime mes, aš dabar kaip pagalvojau, baisus dalykus darėm, ta prasme, nu, bet kaip... Opoliukus vogėjimą, ne? Ai, dėl rūkymo tik tai. Aš iš tikrųjų esu patraukęs, parūkęs,
daugiausia surūkęs dvi cigaretės žėlės. Aš niekad nesu normaliai, tiesą sakant, po tada visiškai blaivas, nieko negėręs, dvi parūkiau, dieną mane supykino, aš ten dar ten kažko vėmiau ir nereikėjo daugiau cigarečių, bet aš nei prieš tai, nei po to nebuvau daug, aš niekad nerūkiau normaliai, prasme, kad kažkiek laikų, aš visada su kebra būdavau jau nuo tais laikais ir baigiau ir studijų laikais dar su kebra eidavau parūkyti, bet aš tiesiog nerūkydavau, būdavau kartu, tai man tiesiog kažko, bet nereikėjau ten to, nejaučiau malonumo. Tai dėl tų dalykų, ką darydavo, prasme, nu, va, daug baisesnių negu rūkymas ir gėrimas, prasme, pas mus buvo mes, pas pro Igliškėlius, nu, kas įsivaizduoja Igliškėlį, tai yra, kai važiuoja į Prienus, ir čia 10 km nuo Marijampolės, ir ten eina pagrindinis kelias. Tai mes ten esam, nu, tarsime, aš tai ne, bet ten yra žmonių, kurie tai darė, aš tik girdėjęs. Kažkokie ten nepažįstų. Tai ta prasme, mes, nu ne mes, ta prasme, tie kiti, mes tik tai girdėjomės. Vis tiek tas sklinda tas, nu, per kartas. Tai yra kimšė lėlės, ta prasme, žmonės. Dėdavo va, žmonės ant to pagrindinio kelio numesdavo, ta prasme, ten pervaždavo, mėtydavo į mašinas, tverdavo. Aš nežinau, ar tai tiesa, ar tai, bet buvo kažkoks mitas, kad vaizdo kasečių juostom arba audio kasečių juostom pridarai ten daug tų juostų, kokios, nežinau, kiek ten tokį kleibį, kad būtų, ir atrodo, kai mašiną važiuoju, kad virviai. Niekas ten tų mašinų neturėjo, nežinau, ar ten ta virviai buvo, bet ten tverdavo, apmėtydavo sniegu, esam, yra tie žmonės užstatę rutulius, ta prasme. Ir aš va, dėl ko prisiminu, va, ir net ir tais laikais, pavyzdžiui, aš tai to nedarydavau, aš visada saugiu atstumu kažkur ten stebėdavau prie hebrus, bet trys pabėgimo planai, keturi alibi, ta prasme, pas mane, aš nežinau, iš kur va toksai, bet ir niekad nesu ten, esu vieną kartą mokyloje pričiuptas ir ten mane užlaužė, nes ten paskundė, kad lūpdažiais išpaišėm vieną klasioką, prasme, ten dičkai buvo ir mūsų keli klasiokai, tai mes ir ten bandžiau nusimazyti, bet ten nepavyko, tai vieną kartą esu va taip prigautas toksai ten vieno žodžio. O šiaip tai tokių dalykų baisių kažkaip ten būdavo, užsiėmimų, bet gamtoje. Esi visur viską tik esi girdėjęs. Nu, daugiau girdėjęs jo. Ten tokie nepažįstami žmonės, kažkaip prie jo pasakojo. Ir dar iš tos vaikystės, kada čia sukilo visokie prisiminimai, tai kažkoks buvo žiauriai ten vienu momentu įdomus dalykas, mes žaisdavom gauduką medžiais. Tai prasme, iš tikrųjų, tokių vienur kitur buvo tos teritorijos medžiai prie medžių ir ten medžiais, tai prasme, gaudinom vieni kitus medžiais, ten kažkaip nežemė. Tai kažkoks irgi įdomus, paskui vienas draugas nusilaužė ranką ten, bet vis toliau žaidėm. Tai tikrai gamtoj viskas buvo gamtoj. Tokį tarzanitą jauną ten, ne, kur išeinėjo? Nu ir dar turėjom tokius šonė toksai, kaip čiaus, toksai prie tvenkinio didelis klonis, revas, nes jį revu vadindavau. Tai ten supynės ir medžiai, supynės, tas tarzankis didžiulės pasidarė būdom, tai nu, tokį turėjom tų pojūčių. Žiemą išdykaudavo ten ledo? Pačiūžų, kažkaip iš tikrųjų niekas neturėjo pačiūžų, nežinau, kodėl ten deficitas buvo pas mus su pačiu. Bet būdavo tas karuselis, kur ant palkis ir ant palkio šitos rogutės. Dar kartais užkurdavo laužus, kad įdomiau būtų, bet užsidekančiai važiai tiego nelaikų nukreipti, tai šituos buvo. Ir ledo ritulį žaisdavom, bet irgi be pačiūžų su kojom ir su iš šakų išlaužtom, nu panašiom į ledo ritulės ten su kokiais nors. Ten irgi turbūt kiti tiesiog tu nežaistum. Ne, ledo ir tikrai žaidės. Aš tai kadangi buvau turbūt mažesnis ir silpnesnis, visi tai man dažniausiai ten kokios gaudynės vandenyje, ten brūde kažkokiam, kur niekada nesisengiau, tai aš asmeniškai tai tiesiog stebėdavau šituos dalykus. O žiemą mes irgi turėjom ir karuselę. Ką atsimenu pačio turbūt blogiausio, kas įvyko, kur labai neprotingai pasilgiai. Tu visada galvoji viską, du žingsnius į priekį, o aš buvau tas, kur tik kaip čia yra. Ir užsikūrim laužą, draugelis padarė pusaltį per laužą. Prieš laužą rankos ir kitoj pusėje atsistojau. Ir aš taip kažkaip užpavydėjau panelių dėmesio, o Pauliau, koks šaunuolis. Nagi ir aš darysiu. Įsibėgau, kai traukiau į tą laužą. Maikiai dega, visas apsvilęs pašoko ir čia nugara visai, bet taip išdėkiai žiauriai. Dar Maikė buvo gavęs iš Amerikos, ten tokia Boston Celtics, kur žiauriai kitą Maikį susideginau. Ir vasarą šienavimas, ant rytojus einam ten šienaut, grėpti, o aš su golfu tokio aukštį kaklau. Grėpiu ir mama sako, nusirengti tą Maikę, nusirengti tą golfą, ką tu čia dabar? Ne, tai man nešilta. Nagi nusirengti tą golfą, ne, tai ne. Tai nurengiai pamatė ant nugaros, ten normaliai nudegęs buvo ligoninė išvežė. Aš apie maudynės dar, iš tikrųjų, aš tai toks
vėlyvai gal išmokau plaukti, bet nardyti kažkaip anksčiau aš to vandens nebijojau. Įdomu, atleidžiu. Aš dėl to galėdavau, tarsi, dalyvauti vandens tuose gaudukuose, kaip čia vandenį, nes mes kažkaip ten buvo draugas išmokinęs, iš tikrųjų keičiausi tie nardytojai buvo, kurie sugebėdavo panerti po vandeniu ir, tarsi, priklusti prie dugno ir kojom bėgti, tarsi, atsispirti realiai kojom. Ir nesuvokiamu, ta prasme, atstumai nuėdavo, lyginant su tuo, kas nerdavo normaliai, kaip visi žmonės. Tai tokių labai daug traumų buvo, nes, nu, aišku, daug visko būdavo ten visokių negerų dalykų. Mano buvo klasiokas į nėrę, taip kad į nėrę ir liko kojus tabaluot, ištinta, tai lyg pleišiukas su kalkimu, tai į dumblą susmigo iki kaklo, ačiū Dievui, niekas nelūžo ir nieko ten netitiko blogo. Mes dar turėjom tą pačią tvenkinį irgi kažkada sugalvojom, nu toks buvo krūmas buvęs, taip žinom, kurio vietoje ir ten labai daug visokų mepsių, blizgių palikta. Tai sugalvojom, pasidarėm ant kitkinių šniūrų tokius plieninius kablius, tiesiog taip primityviai rankom išlenktų, nu nežinau, kaip 10 jų surišom bendrai juos visus, ten užmetė kažkas juos ir tada kokie 10 žmonių traukė ir vienas drąsuolis, aš jų iš vandens, na jūsų irgi ten patrauksiu. Eris išteri iš to vandens kablys. Bet tas kablys tikrai nu, per pusantro delno didžiulis. Tai per plaštą pečiai lindės, o čia jau, reiškia, netrūkė, bet atsikišė iki čia. Tokio kablių išteri, tai didžiausiai iš tų, kas jau tikrai buvo baisu, kai tokie atvažiavo ten visą kitą. Tai tie, kada tavo pažįstami žmonės banditaudavo ir visokių vykdavo veiksmas visas tas jautulys, kuo svajojai būti užaugęs? Aš iš tikrųjų tai... Taip, kur kad ryškiai taip atsiminčiau, aš galvoju kažką apie inžineriją statybų vienu momentu buvo taip susigundęs, net nežinau, kodėl ten. Ir aš ir apie karybą. Tarsime, realiai, tarsime, tikrai nuoširdžiai taip žiūrėjau apie karo akademiją ir rimtai svarščiau ir žiūrėjau, bet ten nežinau, kaip paskui. Ai, aš dalyvau projektą vienam. Ne, bet studijų laikais paskui aš pasižiūrėjau, bet neatsimu, pritrūko turbūt ten balų, reikėjo, iš tikrųjų, man atrodo, ten fizologai sudėtinga ir balai ten aukščiausiai praktiškai ten stoja kaip į mediciną, į tą, tuo metu, kai mano laikais, tai ten į karo akademiją stodavo kaip į mediciną, manau, kad ir dabar ne kažkas labai pasikeitė, nes tikrai ten labai už tai balai stoja žmonės, taip, ir va taip paskui mėčiausi ir dėl to likau čia, gal tokius, kažkokių tokių ryškesnių nelabai atsimenu, kad būčiau norėjęs daktaru būti ar ugniagesiu. Tai vis tik, o kodėl ir kada įvyko, kad atsirado politika pačio gyvenime? Tai esminis mano lūžis, kai dar 12 klasė, šimtadienis, aš dar, nu, ir paskutinis skambutis, aš dar tik tai su kebratusinu, bet niekur nedalyvauju oficialiuose dalyse, tada vasarą aš stoju į kolegiją, nuėjau ten priėmimai, būdavo tokį fizinį, seniau, ir ten į fuksų stovyklą, tarsime, užrašo, ten motyvuoja. Aš iš tikrųjų buvau, tarsime, mane buvo palikus draugį, tarsime, po va, tą vasarą, po 12, tarsime, tai aš atradau studijų, taip sutapo, tarsime, ir tada aš įstojau, ten atradau fuksų stovyklą, pamačiau visokus motyvuotus žmonės, Podolskis mano vadovas buvo, mano Podolskis yra mano pirmas fuksų stovyklos vadovas, jis labai man, sakau, ir ne visa, tai Hebra Gedri, Ramas, va, kas pažįsta, Burokas, čia visa, va, ta mūsų tokia, Hebra, tai vat jie mes nuo tada pažįstami ir jie ten mane žiauriai sumotyvautų. Aš taip užsikabinau visą tą veiklą, įstojau studentų stovybę ir prasidėjo visas tas mano veiksmas. Nu ir paskui prezidentu tapau ten pirmam kursui ir taip toliau ir panašiai. Ten susitikimai tarp Lietuvos mastu, ten visokie atstovavimai su ministerijom, su taip toliau panašiai, sprendžia studentų klausimus. Ir man, beklausant, aš, nu, kažkui gal daug, jau tada aktyvus tikrai buvau, viskas man jau rūpėjo. Ir man beklausant, ta prasme, be mat susitikimus tų ministrų, aš ten ne vieną keitėsi kažkaip keli ten tie ministrai, tos vyriausybės, ten visokie kitokie mažesni klerkai. Ir toks, ta prasme, ašgi matau ir mano, aš tai ten buvau, nu, palyginus, buvau iš universitetų, Hebra, ta prasme, kurie ten su patirtim, kiti magistrantūros, tai tikrai buvo ką paklausyti, tikrai aukšto supratimo, intelekto ir ten visaip kitaip jie tikrai turėjo ką pasakyti. Ir taip mes ruošiamės, mes pateikėm pozicijus, mes pateikėm siūlymus įstatymam tam, manam, trečiam, ketvirtam, niekas mūsų negirdė. Tik tu matai, kad kai kurie iš tų valdininkų, nu, yra tikrai, ta prasme, riboto mąstymo ir riboto supratimo. Ir man va tada atsirado politika, iš tikrųjų, tai aš galvoju, koks aš bebūčiau geras, ta prasme, vadybininkas, direktorius, statybininkas, medikas, virš manęs visada bus politikas. Ta prasme, politiko žodžiu, taip yra, nu, demokratija tokia valdymo forma. Mano geriausio pasaulyje specialisto, reiškia, įžvalgas ir strategijas visada paniekint gali politikas, kuris yra toli gražu ten 50 kartų silpnesnis negu aš.
Ir taip, ta prasme, tai aš noriu būti tas, aš nesijaučiu, kad aš galiu būti aplengva tą savo kebrą ir matau visas specialybės. Ir dabar aš tai sakant, nesistengiu to daryti ir, nu, bent jau aš taip galvoju, kad aš nesistengiu pasirodyti geriau už mokytus, už direktorius, už nežinau, už kultūrininkus, už senius darbuotojus. Bet aš galvoju, aš būsiu tas politikas, kuris moderuos, ta prasme, kuris girdės vat, geriausius specialistus ir darysim toje valstybėje tuos dalykus, kurie yra geriausi žmonėm. Nes jeigu politikai negirdės, tai tada specialistai nieko gero nepadarys, nors turi ir planus, ir žinias, ir viską ką daryti. Tai va tada, aš taip ryškiai atsimenu tą jausmą, toksai kažkuriam iš vienam iš tų posėdžių tokia, aš noriu būti politiku, aš pabandysiu, ta prasme, ne tai, kad aš stačia galvą, bet aš pabandysiu, ta prasme, man atrodo, kad aš turiu tam reikiamą savybės, ir galvoju, aš noriu būti tas, kur, kad tie protingi žmonės vertintų savo įsilavinimą ir savo patirtis, kad jie galėtų padaryti gerus darbus mūsų žmonėm. Kiek metų tada buvo? Tai jeigu aš įstojau 18, tai kokios 19 metų. Šiaip tai anksti, aš 2006 metais pradėjau taip šalia politikos būti jau. 2007 jau taip, 2007 aš tapau jau prezidentu, bet tam, čia tas laikas. O 19 metų, kada vis tiek teko turbūt kalbėti ir tartis ir su tėvais, ką veikti ateityje, ir kada pasakėjai ten mamai ar tėtė ar draugiai, tai merginai gal pasakėjai, kad būsiu politikų ir paliko tada. dar tu labai tu tikrai nebūčiau buvęs politikų. Taigi aš sakiau, tos, po to, kai paliko, būtų tai, žysi. Ne, tai vis tiek, kada jau sugalvoja, kad tapsi politiku, vis tiek teko tarti su kažkuo ir sakyti, kaip aš žinokit jo, supratau, kad būsiu politiku, kaip žmonės reagavo į tai? Tiesą sakant, tas natūraliai, aš prisijungiau prie mūsų socdemų, būdamas laikinu prezidentu, tai čia buvo pirmas kursas. Ir aš tada tapau nuolatiniu prezidentu ir aš taip, nu, vėl, aš tiesą sakant, šitų dalykų aš nesitariau, tikrai mano tėvai paprasti irgi, ta prasme, žmonės, jie ten matyti šituos reikalus, ne kažką ten labai daug man būtų patarę, niekad man jie per daug nepatarinėjau, jie manim, man tiesą sakant, tėvai yra niekada tikrai ne mano namų darbų, išskyrus, kai atėjau rusų. Tai tada jau, kaip sakant, tas tėčio visi patarimai buvo labai naudingi. Tai man daug nepatarinėjau, bet aš kai tapau prezidentu nuolatiniu, tai aš tada sustabdžiau su veikla partijos, nu, ne pažada partijos nebuvo, su jaunasis sudėmas sustabdžiau. Nes mano, kaip sakau, buvo studentų prezidentas ir aš kažkaip tas idealizmas. Aš jei prezidentas, tai aš pirmiausia prezidentas visų žmonių, o paskui politika. Tai natūraliai, aš buvau šalia, visi politikai augo, aš tik tai aktyviai to nedariau, bet buvau kartu. Ir kai baigiau prezidentauto, aš jau ir oficialiai tapau ir partijos narių ir taip turiu. Bet jau, nu, ta prasme, prezidentavimas tas studentų, tai de facto yra politika. Ta prasme, tai yra politinis atstovavimas, tik tai kaip ne kažkokiai tai ideologijai, bet nu, atstovavimas taip pačiai tautai, tai nieko labai daug nesiskiria nuo to, ką dabar darau. Jeigu salėje yra jaunas žmogus, kuris dabar sėdi ir pats suprato, kad tu gal ir aš būsiu politikas, tai toks klausimas būtų, ar sunkus ir koks tas kelias nuo to, kada sugalvoji, kad būsi politiku, iki to tapimo tikrų politikų? Žiauriai sunkus. Ta prasme, ta, ką mes praėjom, tas yra beprotiškai sunkus. Niekas mūsų, nu, ta prasme, mes ėjom, nu, čia daug kas sako, lengviausių kelių, nes mes ėjom su valdančiaja partija, stipri valdančiaja partija, bet jie sakant, tas tik tai teoriškai atrodo, nes praktiškai niekas mūsų nelaukia, kas šiandien dieną yra sunkiai tikėtina, nes jaunimo visur laukia. Mes, tiesą sakant, žiauriai laukiam jaunimo. Nu, čia, jeigu visi plės, nenori plės, bet tai mūsų niekas nelaukia, tarsi, ten daug puikių žmonių, ta prasme, buvo toj partijoje, bet kad suprastų, kad mes visai nieko, ta prasme, va, šita hebra irgi, ta prasme, verta dėmesio, kad jie gali ir dirbti, ir minčių turi, ir jais pasitikėti galima, tai reikėjo nueiti kryžiaus kelią, ta prasme, 2011 metais aš pirmą kartą datavau į tarybą, mums priklausė pagal jaunimo kvotas, ten mes turėjom susitarimus, ten pirmam dešimtukį vietą, nieks ten brazys, sako, amžinatis brazys, bet kuris, mano, kaip sakau, kuris mane ir atvedė čia. Tai geriausi žodžiai, bet jis pasakė, palauks ties jaunimas, kur čia yra, taigi ir jaunimo, ten 30 kelių metų, taigi ir jaunimo, mes tai piemenys po 20 metų, mes akys dega, energijos, kaip sakau, raketa užpakalė, nežinau, turėsis, ir mūsų neimi, nu ta prasme, okei, vienu alektą ten kažkur dar, ir mes tada papuolim, mes atidirbom, kai atidirbom, kai priejom, tada suprato, ta prasme, nu, bet irgi, tas nenorėjau savaime, paskui žiauriai viskas gerai sekėsi, mus palaikė ir vyresni, ypatingai net ne vyresni žmonės, ne meras, ten kiti mūsų sekretorius, mes nieko nebūtumėm. Tai mes praėjom labai sunkų kelią, tapsime kryžiaus kelius praėjom, kad įrodyt, kad užimtas pozicijas, kad mus pripažintų.
Tai dabar taip nėra, aš manau, kad politikui darbą paprasčiau, bet esminiai dalykai, ką, taigi galima buvo jį ką tą daryti ir kad kas dabar čia man priklauso, čia darysim mes, aš tik pasakiau, tai epizodinį tokį, bet mes iš tikrųjų atidirbom, mes varėm, agitavom, darėm darbus, palapinės, virėm sriubas, lankstinukus dalinom ir mes tiesą sakant, po šiai dienai to nepakeitėm, labai sunku būti. Kai tu esi politikas, ta prasme, kai tu, nu, ta prasme, užimi poziciją ir kažkaip susitapatinus tą poziciją, tai mes, va, ir gal aš galvoju, kad šiandien mes dar viską nieko nebijom, mes dar tuos pačius darbus galim daryti, kai susirenkam į stovyklą, darom fizinius darbus, nešiojam, lankstinukus nešiojam, po būtus čia atrankimės, kaip ką nors ir jums trukdėm prieš rinkimus, tai mes tą darom, tai ta prasme, tas buvo žiauriai ir išlaviruot, nepasiūs, kai tave siunčia, tu padėkoji ir vėl pareini. Kai tave ten piemenys, ten tokie natūralūs, prasme, mes ten su šypsina sustinkam, mūsų visur pilna, mes visur dalyvavom, tai buvo sunku, labai sunku. Ir šiai dienai, visom. Ir šiai dienai vis tik esi meras, miesto meras ir nu, ar ramiai eina užmigti po dienos darbų naktį? Paprastai tai ramiai, nes aš savo kažkaip esu pasakęs, bet kartais vis žiūrėjau, kad tas mano žodis, nu, yra tų momentų būna, kada jau nepavyksta, kai kada būna minčių, ta prasme. Bet aš šiaip statistiškai miegu gerai ir aš manau, kad dirbt galima šitą darbą tik tol, kol tu gali užmigti, nes jei jau negali užmigti, kas irgi buvę mano gyvenime, būna kartais, bet epizodiniai dalykai, tai tada jau sunku, tada jau sveikatai kenkia. Tai šiaip būna, kad su rūpešiais kyli, su rūpešiais, bet aš nežinau, aš to nelaikau darbo, kažkaip čia vis, nu, jis gal ir nėra sunkus, čia toks gyvenimo būdas, ta prasme. Arba tu gyveni tuo, nes, nu, ta prasme, aš vaikštau su šuniu čia dabar savaitgalį, fotkinu, ten žmonės, kai kurie sako, žiek, mano meras fotkinu. Tai šiandien, aš natūraliai tą darau, man rūpi, aš matau, tai tiesiog tuo gyveni. Tai sunku, ta prasme, yra tų reikalų, bet man tas patinka, čia turi patikti, ta prasme. Ir sakau, svarbiausia kažkaip pabandyti, ne, kiek aš stengiuosi, kad nu, nesusitapatyti su tokia idėja, kad pabandyti čia paprastai, tie žmonės vis dar slėpis, ta prasme, mane pamatė parduotuvėje, takuose, mieste, jiem kažkaip atrodo neįtikėtina, nu, man atrodo, kad jau visi turiu patikėti, kad taigi čia tie patys čia. Koks Povilas meras mes matome, suprantame ir žinome, bet koks Povilas namuose? Koks būni namuose su šeima, su dukra, žmona, šuniu? čia man sako, tu čia sako, štai darbė dėjęs įsireikia namuose po padu, štai. Tai, ką žinau, aš namuose stengiuosi aktyviai dalyvauti visam tam būtiniam gyvenime. Nu, vežu, kaip sako, prisimtuos vaidmenis. Nuolat vežu vaiką, vedžioju šunį, man, kad žmona išvestų šunį, nors šuo yra žmonos, šiaip jau svajonė, jis įsigijo šunį, tai man reiks jo darytis, kad išvestų šunį, kai kartais aš negaliu, va šiandien varau, nu, ateisiu čia, jeigu šešta renginys arba pusėšiu, manau dar reikia susirinkti vaikus ir šunys, kaip sakau, einu apsitrūsti ir ateisiu. Tai aš taip sakau, hebra, manau žinos, kad apsitrūsiu ir paėsiu. Tai stengiuosi toj būti dalyvauti visapusiškai, kai tas įmanoma ir man atrodo, kad normaliai, taip pasme, nėra čia taip, gal kartais pasirodo, kad čia, bet viskas tas įmanoma suderinti, man atrodo, nežinau, ką žmona pasakytų, bet tai aš nesu retas namuose svečias, aš ten aktyviai, ką žinau, indus, indabluvę sukraunu, skalbinius, perdedu, išsirbiu kartais, dulkes prastai valau, nepasitikė mane ir grindų neleidžia plauti, bet stengiuosi tą padaryti. Tai taip dalyvau, nu, aš nesu tas tipinis natūrinis ūkyje vyras, kur gali, žinai, ten kranus sutvarkyti ir ten užuolaidas prisukti, tai man ten tie visi ūkio darbai tokie, gal galėčiau, bet ta prasme, tai tiek man daug kainuotų pastangų, kad gal aš kažkaip ten, ta prasme, geriau už tuos kelis eurus pasisamdyti tuos žmonės, kas tą gali greitai ir profesionaliai padaryti, tai aš nesistengiu to daryti, neturiu tam sugebėjimų ir aš tikrai labai prastas maisto gaminime, tai manęs ten nėra, ta prasme. Ryškiai nėra ir tiesą sakant, nepretenduoju turbūt į tai jau nepasikeisiu. Aš irgi visada jaučiuosi žygdarbį padaręs, jeigu ten įkalo vinį namie kur nors, o, pažiūrėk, kaip įkalio. moku vyros. Na ir dar toks klausimėlis būtų laisvalaikiu. Ką mėgsti veikti, kada nereikia dirbti ir jau būni apsitriusęs? Tai dabar iš tikrųjų apleidęs skaidimą, man labai patinka skaityti, bet dabar kažkaip apleidęs tą skaidimą, ypatingai čia tie visi tokius, kuo tas žinias, kitą teliką per daug gal žiūro irgi tas kūnas šitas. Manau, yra toks, Marijampolės žinios, TV3 žinios ir Panorama.
Aš bet kokiu atveju jas turiu pažiūrėti, nu, kadangi namuose tas telikas, kur mergaitė supranta tą teliką, kad ten gali valdyti, ne jis valdo, tu jį valdai. Tai man šitie trys dalykai, aš juos pažiūrėjau, dar kai kurios diskusijų laidus. Gal truputį per daug, tą galima būti mažiau, tai viskai mano knygas suėdė šitas laikas. Padžiauriu patinka sporto varžybose, dabar jau tik žiūrė. Dar šiek tiek seniau žaisdavo, kol kryšminius nenusitraukė, futbolą mėgėjiškai su daug vyresnės už save, tai buvo pats tas lygis, dabar jie ten dvigubai žmonė vyresnė, tai tada mes panašiam lygiai. Tai dar jie aplenkdavo mane, aišku. Bet toks dėl savęs, tai man patinka, aš esu futbolas, krepšinis, tinklinis, aš tiesiog tada, kai galiu, tai aš visas varžybas, aš seniau nuėdavau, atsimenu, į regbį, į lengvą atletiką, į tinklinį, aš visur, kiek galiu, nu, man tas labai patinka. Nu ir aišku, su šuniu pasivaikščiojimai, su šeimyna kartais išėti kaip nors kur nors pakalėdoti į miestą, tas pat. Man žiauriai patinka būti mieste dabar, nu aš tikrai labai, man patinka vaikščioti, man atsibostų namuose, aš noriu išėti, pakvipuoti, pažiūrėti, ko gyvena tokia. Einu ir einu, man patinka eiti. Ok, tai turbūt tiek iš manęs. Dabar salėje turime ganėtinai, oi, ką tu čia? Turime ganėtinai daug žmonių, kuriems irgi turbūt knieti arba įdomu kažką sužinoti, tai kilstelkite ranką, aš prieisiu prie jūsų, paduosiu mikrofoną ir galite drąsiai klausti Povilo bet ko. Ten tarkim, kokie santykiai su Račiu, bet ką. Šiaip, čia mes prieš susirinkti, kad išdėkam, jis sako, tai ką nors, žinai, kaip už klauskom pamėtuojančių. Tai sakau, kad apie mane tiek yra ir būtų, ir nebūtų dalykų paviešyta, kad aš jau nieko nebijau, aš mes. Apie namus neklauskite, tikrai neturiu jokių namų, nei pagaminį, nei kitur, nei kotedžių turiu vieną būtą. Yra, bet ten tie žmonės, kur nepažįsta, ten jau jų. Tai klausimų, ar turime klausimų salėje? Nu, kokį drąsus visi. Gerai, tai neįsiu. Esminis dalykas žmonių, jeigu taip rimtai, ta prasme, kalbant, rimtai reikia pasakyti, tai ką aš žinau, čia rimtai klausia, reikia rimtai pasakyti. Iš principo, pas mūsų valstybėje, jeigu taip esminis dalykas, viskas yra žmonėse. Reiškia, žmonių mažėjimas yra visko pradžia ir pabaiga, ta prasme, čia yra žiauriai blogai, tai kuo mažėja žmonių, mažėja vaikų, čia yra didžiausia problema, ką mes darom. Daugiau ko trūksta, aš tai orientuojusi ir galvoju, kad šita kadencija baigėsi ir mums iki galo nepavyko padaryti, tai nu, čia ta infrastruktūra tokia plius minus, mes šiaip tai ne plius minus, šiaip tai yra gerai, jeigu taip paprastai žiūrim, bet mūsų kartelė užkelta aukštai, žmonės nori daugiau, mes turim daug ką dar gerai padaryti, bet viešosios paslaugos, aš kalbu konkrečiai, švietimas, kultūra, socialiniai, visi šitie sportas, visi dalykai, jie turi būti kitam kokybiniam lygį. Mes turim perėti, jeigu mes norim padaryti proveržį, jeigu mes norim konkuruoti ir atrodyti geresni už kitus aplink esančius, aplink apskritai Lietuvoje, mes turim keisti mąstymą ir žiūrėti kitaip, žiūrėti kur akcentai, išeiti iš visokių ūkių, statybų, ten nežinau, visi turi dirbti dėl vaikų, dėl ūkdymo, daryti proveržius, mes turim kažkokius daryti, aš tik tai tiek, kad aš, kaip ir sakiau, kai pirmai girdėjau, aš nesu specialistas visų tų galų, tai man, aš tos formulės negaliu pasakyti, aš tik noriu, kad šviesiausių žmonės iš visų šitų sričių būtų išgirsti, pastatyti, jiem būtų duoti visi ištekliai ir įrankiai veikti. Tai aš savo kaip mero, kaip iš mūsų pusės, kaip politikų, aš manau, kad čia didžiausia dar mes turim, mes apsitvarkėm čia, kas kau reformos, sujungimai, mes turim pakeisti čia žmonės, bus atleisti čia sumažės darbų, tai ir kaimo mokyklas uždarot, tai nieks nieko neuždaro, visur viskas daroma dėl žmonių. Tai čia mes arba turim pakeistą, aš suprantu, kad žiauriai daug visi čia mane kaltina ir aš čia kalčiausias, tai ir viskas tvarkoja, aš tą naštą ir tą kryžių nešiu, man jis ne per sunkus, kol aš jį galiu, tai aš prisimsiu visas tas blogybės, kad tikrai žmonių nuskriaudžiam, kad žmogų atleidi, ką tu jį gali paguosti, kad taip reikia, kad čia ta sistema tokia, nu tai nepadarysi to, ta prasme, nepaguosi to žmogus, bet reikia tuos daryti sprendimus ir daryti proveržius visur, nes kaip čia pavyzdys buvo geras vasarą, mes šitos darželius, ne, kai kuriuos pabaigoj, kai jungiam, nueinam į vieną darželį, nesvarbu kokį. Pirmą kartą matau, ten mūsų delegacija tokio, pirmą kartą matau auglytį, nu, vadinkim auglytį, čia geriau visi supranta, mokytojų padėjėja, tarsime, lupa, spjaustų obolį, lupa vaikų, ir taip net nejučiominai valgo tą obolį vaikų, ir pirmą kartą mane matau, čia va tos valdžiaus eina, bet čia to konžinieriau šiandieną gyven, pirmą kartą mane matau, nei labas, nei sutie, nei prašė, ta prasme, priekaištus varo, ir ta prasme, ir obolį valgo vaikų.
Ir tada nueini į tą darželį, ta prasme, ir patenki ten sensorinį kambarį, kur šviesos, kur kvapai, kur garsas, kur vaikai nusiramina. Ir man visada, aš esu absoliutus valstybininkas, ta prasme, aš negalvoju, kad, nu, gal nesakysiu taip, nu, pasakysiu, aš negalvoju, kad čia, žinot, šeima turi tą, na, trečią, ketvirtą, ne, mes valstybė, mes turim viską padaryti. Tai kuo to vieno darželio vaikas, kuris yra mūsų vaikas, mano kaip mero, ne, vaikas, toks pat kaip ir tam kitam darželiui. Tai reikia įsivaizduoti, jeigu ne prie manęs tą obulį valgydama duoda man vilnių, tai kas ten būna, kai manęs nebūna dabar smė, tai jeigu tu prie mero visiem ten vilnių gali visus apšerti ir suvalgyti obulį vaikų, tai kas vyksta, kai to nėra. Ir tuo mamtu kitam reiškia ir ten nuraminimai, sensorika, ta. Tai ta prasme, va tokie netolygumai, tai čia, va čia toks kaip pavyzdys, kad suprastumėte, apie ką aš kalbu, šituos netolygumus, visko esmė, kokybė, užaugint, išmokyt, tai gal kai ką reikia daktarį išmokyt, o kai ką laimingų žmogum truputį savarankiškai galinčių pavalginti ir kažką padaryti, nusiramint, būti bendruomeniai. Tai ir sakau, tai va šito man trūksta, kad visi mes čia turim būti. Nu, ta prasme, aš kartuosiu, gal tą girdė, bet Marijampolė turi, Marijampolė savivaldybė žmonės turi nebijot. Gimt, numirt, pasent, susirgt, susilaukti neįgalaus vaikų, tap neįgaliu. Tai jeigu mes šituos dalykus visus padarysim ir visur bus viskas kokybiška, ir įstaigų vadovai nesakys, kad čia neįgalėjai pradėjo vadovauti, viską pagal juos darom. Tai vat, kai mes šituos požiūrius pakeisim, tada jau nieko netruks. Tai man atrodo, kad čia visko esmė yra. Ir reikia atlaisvyti išteklius iš visur kitur, tam, kad vat, kokybinis proveržis, nes neužtenka vaiką į darželį išgrūsti. Klausimas, kas ten iš to vaiko, kas ten su juo daro. Tai vat, čia man labiausiai to trūksta, aš galvoju, kad mes to darom kol kas. Ne visur yra žiauriai gerų pavyzdžių, bet yra ir tokių tobulintų dalykų, tai čia turim skirti viską, ką įmanoma, ta prasme tam. Žiauriai čia nutelnešiu. Ar aišku? aš dabar bijau klausimas, jeigu tiek pat ilgai atsakinės. Aš tos klausimas, jeigu būna taip arba ne. Taip. Kadangi pažįstu kaip studentą, kaip bendradarbį ir kaip merą, tai dabar klausimas būtų toks. Kokie trys pagrindiniai pasikeitimai charakteryje buvo studentu ir tapus meru? Taip. Aš nepaisant mano visų, kaip sakau, ką čia žmonės sako, aš tiesą sakant nežinau, ar aš arogantiškas, aš nesijaučiu arogantiškas, bet aš žiauriai nenoriu, nu, aš naudosiu to Linkevičiaus, jau jūs mane girdėjot ne kartą ir jau viešai, ką tą kalbu, aš nenoriu durniam duoti kelią, nuo širdžiai, nes tai, kai mes pasaulis ir visi duodam durniam kelią, dabar tas, kas vyksta Ukrainiu, tai yra, kai durniam duodam kelią. Tai aš toks, ta prasme, vat man, kas pasikeitė, ta prasme, aš buvau toks labiau nutylėdavo, ta prasme, kai buvau ten kažkur dirbo, kur studijavau, aš dabar stengiu, nu, kuo toliau, tuo mažiau stengiuosi nutylėti, ta prasme, kai man nesąmonė siūlo, ta prasme, aš noriu tiesiai pasakyti, kad ne, ne. Ir aš gal kartais tą per grubiai padarau, nes, nu, nes kartais neišėna nesurūpi, ta prasme, aš nemoku, aš sakau, viską, kaip Šarmas sakė, viską gyvenime reikia daryti aistringai, ta prasme, tai man šitas darbas yra didžiulis, ta prasme, aš vis dar galvoju, kad aš esu idealistas. Tai antras dalykas, kas man jie labai žiauriai pasikeitė ir už ką esu dėkingas merui Braziui, su kuriuo man teko dirbti, tai sugebėt, kai ant tavęs pjauna, ta prasme, nes ne mes takmenį atgal, ta prasme, tai čia žiauriai sunkus, ta prasme, buvo. Aš taigi darau gerai, ta prasme, nu gart kartais klysti, ypatingai pradžio, kaip pradėjom. Taigi aš darau gerai, ta prasme, siūlau gerą dalyką ir tas, ta prasme, čia nesipučiant, bet tu iš tikrųjų gerą, normalų dalyką ir vis tiek atsiranda tas, kas kritikuoja. Tai tą kritiką žiauriai buvo sunku priimti, ta prasme, taigi gerai siūlai, ta prasme, tai kaip gali žmonės nepalaikyti. Ir paskui reikia persilaužti, tai tu turi suprasti, tu darydamas, ta prasme, gėlėm, puošdamas plaukus, vis tiek kažkas kils, kad ten homoseksualas, ta prasme, žinai. Nu, tarpime, bet ir šito, kad visuomenė yra tiek to negatyvo ir su tuo susitaikyti, atrodyti, tai jeigu darai gerai, tai visi tiki su tavim. Tai jeigu visi su tavim, tai kas prieš tave, tu visi, o ne, čia toli gražu, kuo toliau matom, tai šitie dalykai, tas tiesos gal pasakymas, va šitas supratimas, kad nedarant gerą gausi blogą. Ir ką dar čia trečias? Jau kažką irgi iš tos toks, taip sumaliau, bet, nu, maždaug, bet tokios pagrindiniai, gal sakyčiau, pasikeitimai ir. Ar dar turim? Taip. Ką dabar laiko savo autoritetu? Iš žmonių? Jo.
Sunku man iš tikrųjų šitą klausimą, aš taip niekada neatsakęs savo jį. Aš turiu daug turbūt žmonių, kuo šiek tiek giriuosi, arba ten, bet aš tokio va taip ryškaus negalėčiau pasakyti. Neturiu va tokio labai vieno ryškaus, ką taip labai viename man tas patinka, kitame man tas. Tik aš taip aš tengiuosi tu dėžiai savęs neužspaus, nes, nu, ta prasme, nesiekti kažko to vieno, nes žiauriai tos aplinkybės tam gyvenime ir tam darbe žiauriai keičiasi. Tai tie autoritetai kartais jie taip kyla ir po to kartais taip griūva, kad paskui, nežinau, taip stengiuosi paimti ką įmanoma iš žmonių gerų, bet neturiu, negalėčiau skirti, negalėčiau, nuoširdžiai negalėčiau vieno įvardinti. Dalai Lama. Man, ta prasme, vat, jeigu pavyzdžiui iš knygų, tai man žiauriai Robin Sharma, ta prasme, kad ir čia protingi žmonės, kurie ten specialistai knygose, tai nekartą aš sakė, ai, tai čia visiška popsas, kai tai man toks, aš Robin Sharmos knygas turiu turbūt, ne vis, nu vieną šuo suėdė, tai palikau skaityti, tai suskaitė, bet šiaip turbūt didžiąją dalį turiu knygų, tai man yra tokia žiauriai gera motivacija, jis man kai karma arba čekros viskai pabėga, tai sureguliuoja, čia suvedimą padaro, aš paskaitau, turiu audio knygą, tą jau pirmą, kai vienuolis, kuris pardai Ferrari, esu klausęs, nežinau, kiek tų dešimčių kartų, ta prasme, tai man jis labai patinka dėl šito kelio, kuriuo aš einu politikoje, tų vertybinių dalykų, kad nėra, nu, kad visame, kas bloga, vis tik yra gera, nu, ir ten panašiai, kas skaitė, nežinau, kaip kam patinka, man tai yra motivacijos ir savireguliacijos, aš kada jau man blogai, paskaitau arba paklausau ir gerai. Jo, šitas klausimas sunkus, bet aš seniau dėl jo jaudindavausi, žinot, o dabar jau tiesiog atsakau taip, kaip yra, mes dabar baigiam projektą, turėtų baigtis šių metų galėtas projektas, po to ieškos, kreipsimės, aišku, su vyriausybės parama tų pinigų, mes esam prisiruošę prisidėti, bet čia esminis klausimas, kaip jas seks pastatys, ar bus parama iš vyriausybės. Jeigu iš vyriausybės paramos nebus, tai ne viena arena Lietuvoje nėra pastatyta be vyriausybės paramos. Jos kaina bus didžiulė, po šitų visų įvykių dar didelė. Aš manau, kad Marijampolė turi pastatyti, ją reikia pastatyti ir mes ją pastatysim, klausimas laikė priklausys nuo pinigų. Tai projektas, tą, kurį rengia, tuo, su kuo mes dabar konsultuojamės, tai yra, jis bus geriausias Lietuvoje, ta net geriausių yra, nu, tarpsime, pagal savo dydį geriausias, ta prasme, tą pripažįsta net žmonės autoritetai, mes su jais konsultuojamės, tai projektas bus geriausias, po to liks tik pastatyti. Svarbiausia, kad neužtruktų tiek pat kaip nacionalinio stadiono. Matot, esminis dalykas, aš sakau, va čia geras, žiauriai klausimas į temą, bet aš areną atsakiau, bet, nu, esminis dalykas, mes per daug gyvenime galvojam, skaičiuojam, matuojam ir visko nepadarom, o jei bus taip, o jei bus taip, nėra laiko, mes per daug padarom nuostolių arba nepadarom, neišnaudom daug potencialų dėl to, kad mes nuolat galvojam, o kaip bus, o ar pavyks, o ar išlaikys. Tai čia ar reformas paimsi, ar sprendimus paimsi, skaičiuoji, matuoji ir reik daryti. Nugi nieks nežino, kaip ten pasiks, net geriausias suskaičiavimas įvyks karas ir niekas nepavyks. Tai bet vat šitas laiku nepadarytas darbas, šitas, kuris buvo laiku padarytas, turėjo būti padarytas ir ten trūko tik tai, nu, politikai, kaip sakau, sužaidė su ta ketvirtuke ir sugadinau tą projektą, jis būtų buvęs pastatytas. Tai kuo toliau, kuo tu nepadarė anksčiau, tai vėliau tampa daug sunkiau padaryti, tai mes dabar esam įstrigę tam va reikale. Su nacionaliniu nežinau, kaip dabar bus po šitų paparengimų, tiesą sakant, bijau, kad irgi gali būti problemų. Ilgai laukiam. Sulauksim, tai mes galim jums atsakyti bus. Jo, bet aš sakau, esminis dalykas, jinai būtų buvęs, jeigu, nu gerai, nesiplečiam tą areną čia. Aš atsimenu, kada atidariau pačią Šupio parką ir kada aš esu tiesiog buvau vedantysis, prie manęs priejo moteris ir sako, žiūrėkit, ponas, čia dar būtų gerai svaliukai. Ir aš tiesiai žiūrėdamas į akis bus. Tai ateityje gal jūs ir aš geromis ir tinkamomis pėdomis. Ar dar turime klausimą? Tai aš, kaip sakant, turiu pareigas, niekur nelabai ką man ir pasirinkti, mes ten turim savo įsipareigojimus, matot, kaip sakau, aš niekur nelikčiau, likčiau meraut. Tai prasme, tai o kas ten iš to sektų toliau, klausytum tos padėties, ar ten civilinę užsimt, ar ten jau paskui gali tik perėti, tai aš nebijau, ta prasme, aš prisėmęs tam, tai prasme, kad ir kaip tas baisė, aš taip daug galvojęs ir su šeima aš nekėjęs, kažkur tai šeima, aišku, turėtų kažkur tai pasitraukti, bet aš tai čia likčiau merauti ir paskui ten, kaip jau seksis, taip seksis, tai
Tai viskas, kas priklauso, yra ten tie visi civiliniai dalykai, tai mūsų rūpestis būtų žmonėmis pagrindas. Tai aš pasiruošęs tą daryti ir neplanuoju niekur dingti. Ne, kol kas nereikia dar. Ha? Ha? Kaip čia ta kalba kalbai nelygus, iš tikrųjų, tai jeigu tai yra kokia nors, nežinau, ten, tarkim, metinė kokia nors kalba, čia kaip buvo, tarkim, ten padeikos vakaras, tai mes pasidėliuojam su patarėja savo, ta prasme, Agni man labai, labai daug padeda, ta prasme, padėliot akcentus. Tas, ten einam į kokį nors renginį, čia tas, neužmiršta, ten įvyko tas. Bet čia ir tai va, sudėliuojant, apsakau, aš, jeigu pastebėjot, aš negaliu skaityti tų kalbų, aš ne, nu, čia gal kartais tas protokolas ir verstų, kad būtų logiška atskaityti, nu, bet aš tokia natūra, aš dėl to, sakau, merų lygiai aš galvoju, kad aš galiu nesilankyti dar protokolų, ta prasme, man tai leidžiama ir su savo natūra, ta prasme, man tas leidžiama. Aš noriu pasakyti, aš vis pagal, ta prasme, nu, šiaip tai sunku, bet aš noriu ateiti, ką nors pasakyti, kad žmonėm kažkas liktų. Nu, ta prasme, į temą. Ilgiau, geriau ten, kiek ten tų, kaip sakau, pakilimų ir nuopolių būna, bet norisi kažką pasakyti tą, kad žmonėm liktų. Tai man visada taip. Tai jei kas nors pasako, kad gerai ten pašnekė, tai tiesą sakant, tai yra didelis komplimentas, nes pasakyti normaliai, kad žmonėm kas nors liktų, yra žiauriai sudėtinga. Tai prasme, labai sudėtinga, kuo daugiau kalbi, tai tuo tu daugiau esi iškalbėjęs. Tai aš nepavydžiu žmonėms. Arba, va, sakau, būsė mūsų merų, kuris tik metų turime, ir tos šventys yra tos, iš tos, ir tos. Tai kai ateini ir ateina mintis gera, ta prasme, tai, nu, labai smagu, ta prasme, tai norisi pasakyti, kad jaustų žmonės, kad į temą, ne tom klišim, tom pačiom, kad čia mylim, gerbiam, didžiuojamės. Tai daug mano yra tame, ir, sakau, daug padeda sveikinimus, prisideda ir komunikacija prie sveikinimų, rašymo kažkokių. Ir va, tuos akcentus patarėja, manau, sudėliuoja, paskui tenka man tą ištransliuoti. Aš yra tai, kada repetuoju, ta prasme, bet yra atskiri renginiai, kada esu, kartais kabinete bent, bet vėl, nu, tai pasakyti savo, nes ištartą tą žodį, kad. Tai jaudinuosi, ta prasme, dažnai jaudinuosi. Šiandien visą pokalbį mums irgi Agniai parašė, tai nieko nebuvo, improvizuoto nebuvo nieko. Jokavai. Ar dar turime? Drįskit. Jo, dar mano paskutinis klausimas, ką veikia jūsų žmona? Mano žmona yra pardavimų grupės vadovė. Jie pardavinė elektrą, tai jinai turi savo komandą ir jinai vadovauja tai komandai. Jeigu reikia, kreipkitės. Jeigu trūksta elektro, iki Liepos visi turi pasirinkti nepriklausomą tiekėją, tai jinai viena iš jų atstovauja. Bet nereklamuosiu kurį, nes nesumokėjau man. Man irgi tai aš tyliu kaip. Taip, klausau. Sakė daug skaito, tai kokia būtų neįsimiausia knyga? Šarma vienareikšmiškai, tikrai šarma. Aš tiesą sakant dabar, ką jau grįžau, mane žmona sugražino, mano žmona labai daug skaitų. Tai jinai sugražino mane, aš kažkur buvau strigęs, nežinau, čia po studijų, per studijų, po studijų laikus, tas žinot, vadybinė, ta ekonominė visokia. Politinė literatūra ir aš čia va, prieš tai, ką aš čia skaičiau paskutinė, reiškis, kur žiemoja vėžiai, man atrodo, ne, čia buvo kažkurių metų skaitomiausia knyga, tai aš grįžau į grožinę literatūrą, ta prasme, ir aš, nu, kaip žinot, kaip širdis dainuoja, kokiam geram pasirodyme, prasme, kiek yra žodžių, ta prasme, kaip ryškiai apibūdina autoriai tuos, aš tikrai buvau pasilgęs, aš nežinau, kiek metų neskaitęs, buvo grožinės literatūros, tai šiandien dieną mes turim tikrai didžiulę biblioteką namuose ir aš turiu tiek neskaitytų knygų, tai aš susipirkęs visą klasiką noriu dabar išskaityti ir tas visas grožinės knygas, kur man, kažkau, žmona man jinai perskaičius viską, jinai man atrenka tas geriausias, tai vis man žiauriai, kažkas tai tokio atradau dabar grožinę vėl literatūrą, kažkau, pamilau iš naujo. Aš nuo savęs ką galėčiau pasiūlyti tik Harris Potteris, tikrai, nuo širdžiai. Esu visas dalis perskaitęs, nuostabi knyga. Ar dar turime klausimų? Dar. Noriu pasidžiaugti. Iš tikrųjų, ir daug kalbat apie miestą, apie gerus darbus visokus, daug veiklos, tikrai turi ir aktyviai matom, tai džiaugiamės tikrai
bet aš noriu paklausti, kokiu galvom ne asmeninį, bet ar turit asmeninių svajonių? Vat savo, ką svajonės? Miestas, o pats dėl savęs? Aš turiu iš tikrųjų asmeninį, tarsime, bet jis, aišku, jis neatsiemas, nu, tarsime, politika man tai yra, aš jos niekaip nesureikšminu daugiau negu apie tai, kad aš esu miesto vadovas ir turiu funkcijas pagal įstatymą, o visa kita tai yra tiesiog filosofija, kad, nu, kad padaryti geresnį gyvenimą, tarsime, taip jau labai klišiškai kalbam, bet iš tų asmeninių svajonių, nu, ne, ten, kaip sakau, laiminga šeima, sveika šeima, aš turiu svajonę, ta prasme, ir stengiuosi tą padaryti. Nežinau, man kol kas ten, kaip čia sekasi, bus sunku. Aš noriu užaugyti dukrą, kad ji nebūtų, kaip čia gražiai pasakyti, viską filmuoja, labai tie žodžiai, kaip dirbės. Nu, ta prasme, kalbant apie tą lyčių lygybę, ta prasme, aš dūšioj, pats žiauriai sutinku, kad baisūs netolygumai yra pas mus visuomenė. Vajaza, kokie netolygumai, nežmoniški ir statistiškai įrodyta, kiek moterys atlieka, reiškia, buitinių darbų, kiek visokių priežiūros, kiek dėl to neuždirba pinigų, kiek po to jos nukenčia jų pensija mažai ir panašus dalykai. Tai mes, kai vis pasakom, kad viskas čia lygu, tai nieks negyvo. Vakar, vat, gerai su kolegė leidžiamės liftu. Nu, va, sakau, tai kaip čia gali suplonėti, grįši, 8, pavalgysi vakarienę, sakau, nu, viskas, ir mes pabėgęs eini gult paskui. Tai gerai, sakau, tau tu pavalgysi, o aš dar turėsiu padaryti valgyti ir tada pavalgysiu. Nu, tarsime, ir šitie dalykai, jie tokį, mes juos, mūsų visuomenė iš visuos palikė ant tokio džiaugų, ta prasme, kas tau negerai, čia žinai, kas tau negerai. Tai aš noriu užauginti mergaitę ir reiškiasi, kad jinai, nu ir aš dabar, pavyzdžiui, nupirkau, kaip sakau, mano žmona sako, čia tėvo bus mūsų svajonė, valdoma mašinėlė, žinai. Arba ten aš jai sakau, kad čia nėra berniukiški ir mergaitiški žaislai, ta prasme, žiauriai sudėtinga tą padaryti. Ne, ne, jau žinai, jau šitas, kaip čia tas Makvynas, tas... Žaibas Makvynas. Žaibas Makvynas. Ne, ne, tai čia tai berniukiška, ta prasme. O čia jau mėlynų spalvos, ta prasme, koks, tas tikrai ne iš šeimos, tiek tarp vaikų tas ryškus, jinai, 5 metų. Ir mane tas gazina, aš jai noriu nupirkti, ta prasme, konstruktorių, ten visokius tuos dvinktų, dėlioką, aš noriu, kad jinai būtų techninio, nu, ta prasme, ne tai, kad aš noriu, čia ne tai, kad aš noriu, bet aš noriu parodyti, kad ji pabandytų techninius dalykus, mašinėlę valdomą. Ta prasme, nakart sako, tėte, o kur, sako, šiukšliais važiuoja? Pas tėvus važiuojam, kadangi pakeliu mūsų šiukšlynas, važiuojam į šiukšlyną. Nu, važiuojam į šiukšlyną. Aš jai parodžiau traktorius, kas čia tas traktorius, kaip tas traktorius, kokios tos linijos, smirda, žiauri, tėte, smirda, žinai, bet vis tiek įdomu, ta prasme, pažiūrėti. Tai aš, va, noriu taks, kad tas mano vaikas užaugtų, va, su tuo tokiu plačiu matymu, ta prasme, dėl jos pačios gerovės pirmiausia, bet aš tai ir kasdienybėt man taip norėtųsi, kad, nu, tik tai sakau, bet žiauriai sunki tema, mes labai ją palikė paraštėsi visuomenį ir kažkada tai turėsim prie to grįžt labai tas, nu, bet tas, tai va, čia gal tokia, nežinau, ar čia labai ryškiai man pavyko, bet aš norėčiau, kad mano dukra būtų plačių pažiūrų ir neskirstytų vyrišką, moterišką, spalvų, žaislų, ir tas žaibas visai irgi nieko geras žaislas ir filmukas geras, prasme, tai mes, va, taip, aš kiekvieną kartą bandau paaiškinti, dėl to aš ją noriu, va, tas inžinieriniais dalykas, tu supažinti, prasme, kad jie ne tik piešimas, ta prasme, yra tau svarbus, bet ir konstruktoriai, dabar jau man smagu, nes jinai lego dėlioja, aš mokinau pagal knygutę pati lego, žinau, o, tai tėvas jau, žinai, triumfuoja, pagaliau lego, ne tėvas tveria, kai gauna dovanų iš ko nors, mes jau daug turim, bet jau mergaitė pati, jau aš tik tai ten, tik tai užspaudžiu, kur dieną užspaudžiu. Tai va tokie, nu, tokie. Sakykit. Sakėt, turit mergaitę 5 metų, tai turbūt neužėlų eis į mokyklą, turbūt daugiau šyrė kam aukštalų, pagal kokius kriterijus renkatės į kokią mokyklą vesit. Aš turbūt pagal gyvenamą vietą, gal turėčiau kitą mokyklą, kuri man patinka dėl savo tokios vidinės kultūros, bet aš neturiu, ta prasme, favoritų, tiesą sakant, ir darželį mes kaip rinkomės neturėjom favoritų, tiesiog kuris buvo arčiausiai tą ir pasirinkom. Ir ten tai papuolė, aš tikrųjų dar netyčia, nedaug trūko, kad būtų nepapuolę. Tai ir mokykla, aš... Manau, kad tos mokyklos mūsų visai normalios, ypatingai pradiniais klasės, tai ten ypatingai pagal mokytą, tai planuojam turbūt, kad rinksimės pagal gyvenamą vietą, kad arti būtų. Nes dabar varga vargstu, turiu važinėti su mašina, gyvenu centre, manau, čia paspirtukai ir turiu dabar su mašina vežiot vaiką pirmien atgal ir stovėti tam kamštį. Tai man kultūriškai tai yra šokas, kai vieną dieną išgyvenu, nors jau daug metų. Tai aš pagal gyvenamą vietą mes taip greičiausiai rinksimės.
Gerai, tai ačiū kompanija. Šiandieną buvo viena 12 dialogo ir mūsų svečias Povilas Visoda. Ačiū. Ačiū. Ir čia tokia maža dovanėlė nuo mūsų. Kadangi švenčiam romantiškai, tai norėtume kada pamatyti lekiantį su paspirtuku ir pasipuošusį romantiškai.